Visus baigės nebegali. Iš depresijos, bėlė ką daryt pradėjo. Iš nevilties toks dabar spurgas. Ir jisai užstrigo. Ką? Jisai irgi užstrigo. Jau nebe. Ką? Kodėl nepavyksta jam paskambinti? Nu, neina. Labas. Blet. Taip, labas, blet. Įeidai į... Nesąžininką. Įeidai į kambarį, žiūriu, baby's laksa. Baby's, baby bornas. Matau, tu mėgsti ilgai gyventi. Aha. Wow, fuck. Pala. Ką jis, bachūrai? Aš čia vienas matalai net klip. Visus iškirto. Žiauro. Kur čia mano tėtis? Va, radau tėtį. Tėvą pamačiu. Kol atsimerk, lauksiu. Refleksiai pamatysi, kad atsisponins. Tėti. Ate, tėti. Rip. Ir nenusprogdino, nusivykė. Bėbi. Aš barikadas gaminsiu. Nepatinka man tai. Aš žinau, tu barrel room'e. Bet blagai žinai. Dūmai jo neskraidė. Sėkmės. Nes dūmai. Nu va, jau rado mano barrel, mano... Oh, you... Nu, blokada. O, nu ką galiu pasakyti, vienas kyla į orą, o kitas sėdi. Rimtai? Jo, vienas kyla į orą, jis į sanikas. What the fuck? Kur? Nu, surasit, pamatysite žodžiu. Okei. Jei vienam atsibodo gyventi, tai žmogų oru tapo. Lovo oru tapo. Ups. O kitas įsidvigubino. Lovo oru, sakai, ne? Nu jo. I see it. Jau rado. Ot lovo. Nepasitikiu lovo orais. Kur slikštynė? Nu tai. Prau šikna būtų. Šiai vandį nuleist. Ne. O, ačiū. Atėjo palėtė, ištraukė. Ačiū. Patraukau iš piršto. Ačiū. Žiūrėčiau, tikrai nieko... Ne tą šaudot. Tą šaudikit, žemiau. Nu, man tai, kad nemiršta protai jūs. O tą šaudot aš. Turi kažką. Aš sakau, ne tą šaudot, va Jėzų. Esu, nušneki. Ne, nu, aš kaip visada neradau vietos pasislėpt. Aš irgi. Blemba, nežinau, kas čia galėtų būti. Labas. Ne, sąmonė. Įsijungiau VP prie NVO, ten aš kaip rota. Bet tokia mladėtas, aš negaliu. Babys. O, ateina mentai, ką tu sauskelnė. Gerai, sauskelnė, davai, aš tai įdu. Ačiū, Gintas. Labas, užkėtėm. Eš tu nafiko! Išleidau tik refleksas, nei dabar. MLG. Čia montaž. Radau. Aš jės rypo. O Jėzau, pastrikau Mariją. Kaip šmirda. Nu ką jūs, bachūrai? Nu vėl vienas šiam, po ką nepatinka man šitas bachūras. Ir... Jis valgo, nu nestum. A, nu jo, tada atsiprašau. Kitą kartą nužudysiu. Pasa, mane atsinieks nesupras, kad aš jau pradėjau pasipūrėjau. Tai niekas nepamatysiu. Man esi nek ne... Šūdės, kodėl tu buginasi, kodėl? Ai, buginasi, bandai baby pasiimti, kad tu būtų. Dėj, nu mažulis, pasipėk. Bulvinai blinai. O užuomeną virtuvę? Gerai. Aš netyčia šis lempus pasakiau. Ai,
matai kokią užuominą davė, net nežinodamas pats. Nu, bet aš tai tiesiog taip iš lempos. Netyt. Manęs niekas nėra. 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 Motherfucker, radau. Šunuolis Rocky. Taip ir toliau. Kodėl man visiškai nigeriai? Visi nigeriai. Kas čia darosi? Man čia pilki nigeriai visi. Aš atskraidau iš viso kažkoks diskis aš. Mes mongolai. Mongol. Čia kiaušuose pas visus gimtai. Pažiūrėkite, jam iš atgenas kaip vamzdis atrodo, lenda iš kiklo. Iš kiaušų šalto visi. Ateinam į atsaidę visi, susirinkam atsaidę. Sukrešinam servą. Aš jie mygsta. Sukrešinam servą. Man refleksas eroras. Pas mane irgi eroras. Mredis, taip taip ir viskai atrodo tokia. Kažkam krūpa, viskiau raišyklą perėjo. Pažiūrėkis mane ramyti. Refleks, pripačkas nesužudyti. Žiūrėk, iš nuo šaudo. Iš jūsų krūpa raišyklą į vaikštą. Nu, kas čia vyksta? Nežinau. Čia man eroras skraido kažko. Šiklo iš atgalas. Kas čia vyksta?